Begalinis džiaugsmas būna, kuriam sutampa artimiesiam šeimom, vaikam, kurie įveikia tas lygas, nes realiai vienintelis šansas būna pasveikti tik kaulų čiulpų transplantacija. Yra lygų, aišku, kurios pasveiksta tik po chemoterapijų, bet didžioji dalis yra tik įveikus šitą transplantaciją. Mes labai džiaugiamės, kad Rimanto Kaukėno paramos grupės ir organizacijos Kraujas akcija tęsiasi. Kaulų čiulpų donorystės akcija ir LSU Aistės jau yra trečioji profesionali krepšinio komanda, pirmoji moterų krepšinio komanda. Užakcentuoti reikia, kurie prisijungia prie šios akcijos. Tai labai puikus pavyzdys bus jaunosiam krepšininkėms, jaunesnėms krepšininkėms, taip pat mergaitėms ir visiems kitiems. Aš kaip klubo vadovas labai noriu pasidžiaugti Rimanto Kaukėno paramos fondu ir kitom įstaigoms, sakykim, kurios inicijuoja tokius šaunius projektus, kurie yra iš tikrųjų labai naudingi ir gyvybingai svarbus daugeliu pasaulio žmonių. Iš esmės, mums kaip žmonėm yra svarbu padėti vieni kitiems ir skatinti aplinkinius sekti tokių, sakykim, pavyzdžių. Dėkoju krepšininkėms, kurios neišsigando šitos iš šono gal atrodančios skausmingos procedūros, bet kaip Žalgirio žaidėjai Labrinovičiai sakė, čia yra viskas labai paprasta ir netgi malonu. Malonu padėti kitiems. Mes sudalyvavome puikioje akcijoje. Šiandien kartu su Aistės LSU Paradis komanda peržiūrėjome filmą Kraujo kelias apie kraujo donorystę. Sužinojome iš tiesų daug informacijos, kaip tai yra paprasta ir kiek laimės galima steigti kitam būtent tokiu paprastu keliu. Internete svetainėje kraujas.lt rasite visą informaciją, kaip tapti kaulo čiulpų donoru, kur nuvykti, kaip tai padaryti. Tai yra labai paprasta ir nieko nekainuoja, bet tai žmonėm gali suteikti labai daug. Kviečiame prisijungti ir jūs. Prie 18 milijonų kraujų donorų pasaulyje ir padaryti gerą kitiems žmonėm. Kai tai padarysit, tikrai savim didžiuositės, kaip padarė Aistės LSU komanda. Štai galime prakės apirankės. Norėčiau ateityje gatvėse pamatyti daug daugiau žmonių vaikščiančių su šitomis apirankėmis. Tai kaip jie krepšinė, to kaip jie yra krepšinė istorija, tai jie gali būti kaulų čiulpų donorystės istorija.